menkas malonumas vaikščiot purinam. Tegu tik jiems užkabina, parodsim jiems, kaip yra jam. Traukite kartus, jie esate vyrai. Kur mano didysis kartas? Sento in cielo che pioggia di lacrime, pioggia di lacrime, sangue di martino, sportino sa. Tris kartus. Dėl niekad įtūžį. Šeiminė vriaušė. Ramybė miesto trūksta. Romeo į šią bėdą neįkliuvo. Labai džiaugiuosi. Bet kurgi jis pražuvo? Išėjau prasiblaškyti į pikmečių giraitę, kerojantį į vakarus nuo miesto. Ta valanda ankstyvo jūsų sūnų išvydau vaikštinėjantį. Tenai nesykį rytmečio vėsoj matė žmonės. Ašaromis savo žolių ankstyvą gausindamas rasą dūsauja ir neaukėsi nagus nuo akelių atodusų. Meilė, kas gi? Keista būtybė gimusi iš nieko, džiugi vergovė, šaldanti liepsna, žavingų formų mišinys kraupus. Romeo? Romeo, labas rytas. Nejaugi mes laukia žilo plauko, taikingai negalėtume gyventi. Iš tikro gaila. Dvi garbingos šeimos tarpusavy kapuojas nuolatos. Bet kaipgi mano prašymas, senjora? Aš pakartosiu tai, ką tau sakiau. Duktė manoji visiškai dar vaikas. Jeigu gamta pagelsta dar nusyk, ir jai tekėti metas bus kaip tik. Aš močinų ir jaunesnių mačiau. Kas teka per anksti pasenskričių. Jei taikinys gražus, tai kvesti šūs. Dėl šį kartą šauti pro šalį. Sužeisti kupidonas jos negali. Ir žvilgsnį meilus ir kalba mylinga, jos darybų šarvas įkraikė. Gali skaistybę saugoti prisiekį? Taip, pasaulį išdidžiai paniekė. Tu stengis negalvot apie ją. Patark man ką daryti, kad negalvočiau. Dukrelė, tu norėtum ištekėti. Tokios garbės nesapnavau dar niekad. Tave, dukrelė mano, pagimdžiau nesulaukusi tavųjų metų. Trumpai pasakius, reikalas toksai. Kilnusis paris. Prašom tavo rankos. O tai bent vyras stačiai kaip nulietas. Jeigu palietė tų ranką mano delnas ir jeigu nuodėmę aš padariau šios lūpos, meilės piligrimai švelnus, nuklausė karštų bučinį tai jau. O ne, aš jūsų rankos paspaudimą laikau mostu garbingu ir kilniu. Šventajam ranką spaudžia piligrimai, bet apsėdai be bučinių. Kamgi šventiesiems lūpos reikalingos? Tam, kad maldas kalbėtų nuolatos. Nuodėmė saldžioji. Grąžink mane. Kaip savo širdį patikėjau tau. Širdį ar tu mylėk anksčiau. Šią naktį gražybės idealą pamačiau. Einu, jam čia gerai ir smagu, kad vėliau netektų griaužti nagų. Tas liokis į svetimą žaizdos. Tas sužeistas nebuvo niekados. Tau linkiu labos nakties. Patalas skubu. Aš nepratęs prie šalto žemės korės.
viskas atliksi, kas esi. Kas gi yra Montekis? Negi taip vadinas rankos, kojos, pečiai ir veidas kokio gyvo sutvėrimo. Ką reiškia vardas? Jei pavadinsim rožę, kitų žodžių įkvėpės mažiau. Gali Romeo pavadinti kaip nori, jo žavesys visuomet išgirsta. Pasivadink kitoniškai Romeo. Nusikratyk nuo vardo beprasmingų ir visą pasimti. Bet to meilės metyti gyvam. O man dengia veidą kaukė tamsumos. Kitaip matytum, kaip raustu iš gėdos ir mano kalbą šiąnakt nugirdai. Norėčiau susigrąžinti orumą savo. Atšaukti tai, ką pasakiau. Vėlu. Šalin gudrybės. Ar mane tu myli? Tu atsakysi taip ir aš tavim tikėsiu. Tik neprisiek, kad neapgautumai manęs. O mielas ir Romeo, mane tu myli iš tiesų? Brangiu, aš tame nuliu prisiekiu, kuris medžius nudažė sidabrą. O mėnuo nuolat keičia savo veidą. Jisai nepastovus, jo neprisiek. Kad panašiai nebūtų atmaininga tavo meilė. Tai kuogi man prisiekti? Šiame pasaulyje nieko neprisiekti. Arba jei nori, pačia brangiausia iš visų gerybių savimi. Ir aš tavim tikėsiu lyg Dievu. O jeigu meilė, lasdančią širdin? Nereikia, aš tikiu. Nors tu man mielas. Bijau aš mūsų sandoros nakties. Per daug jinai jumi, per daug greita. Per daug į panaši žaibo liepsnį, kuri užgestų danguje greičiau nei skaičių daug žaibų. Bet jei neskaistus tavo norai, tuomet prašau palik man ir sielą to nedidelį. Rytoj atsiųsiu žmogų. Saldžių sapnų linkiu tau šitą kartą. Saldybės ir sudėtas apkartą. Džiuljeta! Romeo, kelintą valandą rytoj atsiųsiu žmogų pas mane. 9. Pažadą tiesiesiu. Lyg rytmečio dar visas amžius. Aš to labos nakties linkėčiau tau, kol saulės užvytės. Džiuljeta! Maskvinių dėlų išneku, nelygnant vaikai iš pamokų. Bet ėmė panirę atgailos, kaip mokinys prie knygos nuobodžios. Prasmego tas Romeo. Jis namuos takoja? Gal namuose, bet tik ne savo tėvo. Jam nebalos laišką pasikrėdamo. Kvietimas dvikom kaip kažką. Romeo atsakys? Atsakyti nesunku. Mokėti tik rašyti. Romeo atsakys to pačiu ir parodys, kad jis nebailys. Šią santuoką te laimina dangus, einant jai metai būsimieji kantrybės neatneštų. Tad su pagalba viešpaties skubu sujungti. Į vieną kūną jūs abu.